Audrius Bačiulis. Aldis Ramanauskas, sveiki visi. Taip, prašom dėstyt, ponas. Ir aš, aišku, pirmiausia, dar kartą dėkoju tam mūsų patronui, kuris man vakar atvežė vaistų. Ir padarė šią narkomaną. Jo, tai buvo kanapės. Ir dabar aš net prakitas mano kanapim kvepia. Ir jeigu aš pradėsiu biškį blūdyti laidos metu, tai jūs nenustepkit. Bet tavo akis prašvėsėjo, tu toks jaunesnis pasitarėjai. Net aš toks biškį ai. Tu tapai kaip Grybauskaitė 10 metais. Gerai. Tai aišku, visi nebejoju laukia ne naujienų, bet bent jau analizės apie tai, kas atsitiko Kryme. Aš turiu galvoje būtent aviacijos, judojų jūrų laivyno aviacijos bazės saky sušaudimą ir iš esmės sunaikinimą. Čia labai įdomus dalykas yra. Nu, vaizdo įrašus tai matė visi, nes jau prisižiūrėjo, atsikaifavo. Ir hipotezių irgi prisiklausė visi sočių. A, va, kad žinok, rimtų hipotezių aš taip ir negirdėjau. Dažniausiai hipotezė, kad ten harpūnai arba, arba žiūrėk, neptūnai. Algi, viskas pailiui. Okay. Šradu, kad mes visi matėm apšaudimą. Vienas dalykas, kas man iš karto krito į akis, kai tik pradėjo eiti vaizdai iš tenai, tai kad, aišku, taip pačio pirmo smūginio nufilmavo niekas, kas visiškai nekeista, nes žmonės įtraukė mobiliakus, tik jau išgirdė pirmą kritimą. Bet kada buvo antras kritimas, tai viena ir kita, aš nežinau, raketa ar bomba, sakykim taip, jo sprogimai įvyko su ten kokios sekundės ar pusantros sekundės intervalų. Du, nu, ten atstumas, na, kokie keli šimtai metrų viena nuo kitos. Vat, bet, sako, vienas bum ir antras bum. Ir man iš karto, jau tada pirma mintis šovė į galvą, kad šaudė minimum du paleidėjai. Aš, aišku, iš karto pagalvoju, kad čia atakamsai. Pirma mintis buvo tokia. Nes, matai, jeigu būtų šaudytų vienas aparatas, vienas, tarkim, šitas M270, kur sudvejantas paleidėjas yra, tai vis tiek tarp pirmos raketos paleidimo ir antros raketos paleidimo būna, na, kokių 5-6 sekundžių, kartais ir daugiau intervalų. Tarsime, tai jaučiamas intervalas, kai tu sebi, kaip jisai šaudo, tai būna, tai nueina, paskui vėl antra, o čia buvo bum, bum. Tai tu du haimarsai. Jo, aš pagalvoju, du haimarsai, okei. Okay. Bet kuriuo atveju du šaudė. Toliau buvo iškrauta nuotraukos, iš pažiūrėjau, ten kažkokios tai neatsiminu firmos, paskui Maxaro, ten jau pakankamai didelė rezoliucija, ir galiausiai Maxaras turi vardą pasidaręs per šitą vat, karą, kad jisai niekados nefalsifikuoja nieko. Na ir štai mes žiūrim Maxaro vaizdą. Vat, jūs irgi jį matote. Negi. Va, tai pirmiausia, pataikymai buvo fantastiškai tikslus. Visi šitie taškai, keturi, kur yra, čia iki sušaudimo buvo tokie pastatai dengti surūdijusią skardą. Ir akivaizdu, kad juose buvo laikomos bombos ir raketos, kurios buvo kabinamos po lėktuvais. Ja, ar kalbama apie chalatnės techniką? Oi, čia, Algi, čia už tokį dalyką šiaip jau aerodromo tarnybą reikėtų sušaudyti. Rimtai, aš rimtai sakau. Karo metu, taip. Nes, aišku, tokį paprastą dalyką. Pagal visas saugumo technikos taisyklės, negali greta lėktuvų būti sandėliuojami jų šaudmenys. Nes galiausiai gali įvykti paprasčiausia, net priešo poveikio nereikia, nelaimė gali įvykti. Be, čia kalbos nėra. Ir saky, oro uoste už kokių 500 metrų tikriausiai yra ginkluotės sandėliai, jie labai gerai matosi nuotraukose visose. Bet yra vienas niuansas. Rusų logistinės technologijos, kabutėse. Kaip rusai iki šiol į sunkvežimius šaudmenis krauna rankomis, kaip jie savo gradus ir smerčius užteisinėja rankomis, kaip jie sunkvežimus užkraudinėja rankomis, nes šitas šakinis pakrovėjas arba forklifas pas juos yra, na, kažkas iš kosminio amžiaus. Tai lygiai tas pats dalykas yra ir aerodromo aptarnavimo tarnybos. Ta galima, aš pasiskaičiau vieno tokio aviatoriaus, tiesiog aviatechniko prisiminimus iš jo praktikos. Tai buvo vėlyvasis sovietmetis ir ankstyvoji Rusija. Ir ten jis nuotraukom visą dalyką paaiškinęs yra, kad tie bombų vežimėliai, pavadinkim juos taip, kuriais reikia privežti prie lėktuvo bombas ir raketas,
Sovietiniai yra pirmas dalykas, jie kiekvienam lėktuvui yra skirtingi. Standartinio taip ir nesugebėjo padaryti. Mm. Antras dalykas, jie yra labai nekokybiški, tai yra jie siauri, aukšti, viskas daroma rankomis ir vežti tą vežimėlį 500 metrų su bomba, na, tai reikia 5-6 žmonių, du tempia, du stumia, du iš šono eina, jį prilaiko, kad neduok dėvę nenuvristų ant šonų. Ir aišku, pavyzdžiui, aišku, teoriškai galima, pavyzdžiui, tiesiog priklauso pagal aptarnavimo taisyklės, kad privažiuoja sunkvežimis, ten koks nors GAS-66 ar koks tai yra, ir prie jo kabinamas iki 3 vežimėlių, konvejeriukų, ir jisai 5 km per valandą greičiu tempia, ten kiti eina prilaiko. Bet niekados aerodrome nebūna laisvų sunkvežimų, viską reikia tampyti rankutėmis. Po to, kai tu visą dalyką atitempi iki lėktuvo, taigi ten mechanizacijos įgyjakos nėra. O tai visą tą vežimėlį tu turi iš akies prisitaikęs pakišti tiksliai po pilonu. Po to, supranti, yra toksai domkratas didelis, kuris tiesiog, kadangi jisai, kaip koks pagamintas, jisai yra tiesiog, na, nenaudotinas, tai įkišamas lauštuvas. Ir du žmonės pumpuoja, keturi žmonės prilaiko, pakelia iki pilono, paskui reikia atsargiai taip pastumti pirmin, tada fiksuojasi jį. Okay. Tai yra, na, čia papasakot greitą. Okay. Ir aišku, kad aerodromų technika ypatingai, kada vyksta ne pratybos, o realus karas, ir kai iš tų sakyrė, pastoviai kyla lėktuvai, tai, kaip aš sakiau, sunkvežimų pakankamai nėra, vežimėlių pakankamai nėra, tai padaro paprastai, nusuvežė viską šalia lėktuvų, sukrovė 4 štabelius, dėl visą ko iš viršaus pastatė ten tą pašiūrę, supranti, ir iš jų kur krovė viską. Rusiška racucha. Mhm. Ir aišku, visą šitą dalyką ukrainiečiai matė iš kosmoso, kadangi, na, tai matėsi negi komerciniuose nuotraukos. Ir kažkoks protingas žmogus sugalvojo, kad jeigu, o kadangi tuos, kaip matom, vėlgi nuotraukoje,